Didžiausia Baltijos šalyse mažmeninės prekybos tinklą ir daugelį kitų įmonių valdančios Vilniaus prekybos grupę palieka vienas iš jos įkūrėjų Žilvinas Marcinkevičius. Už neįvardintą sumą 15% Marcinkevičiui priklaususių akcijų nupirko Kiprė įkurta Bertona Holdings Limited. Paklaustas, kokia buvo tokio sprendimo priežastis, verslininkas vardino asmeninės aplinkybės, norėjusi daugiau laiko skirti šeimai ir vaikams. Turtingiausių Lietuvos žmogumi laikomas ir didžiausias įmonių grupės akcininkas Nerijus Numavičius, su kurio jiedu verslą pradėjo kartu studijuodami mediciną, tvirtino, kad po akcijų pardavimo grupės valdymas bus paprastesnis. Sostinės centrinės gatvės tarsi didelis skruzdėlynas. Kaip ir kasmet į Kaziuko mugę sugužėjo ne tik Lietuvos amatininkai ir verslininkai, bet ir svečiai iš užsienio. Pasižvalgyti ir nusipirkti vieną kitą skanumyną ar dirbinį iš visų šalies kampelių skuba ir gyventojai. Katedros aikštėje įsikurs Kaziuko vaikų pasaulis, kuriame mažieji mugės lankytojai ir jų tėveliai sekmadienį galės ne tik pasiklausyti skambančių dainų, stebėti šokio ansamblių pasirodymus, bet ir dalyvauti įvairiose edukaciniuose užsiėmimuose. Kaip ir kasmet vyks teatralizuotos Kaziuko mugės eitynės, įvairūs renginiai visą savaitgalį taip pat vyks Rotušės, Lukiškio aikštėje ir Gedimino prospekte. Šiais metais Kaziuko mugės lankytojai bus ir naujojo rekordo liudininkai. Virgilijus Vaičiūnas sieks išdrožti ilgiausią šaukštą Lietuvoje. Panašu, kad šį kartą iki sekmadienio vyksiančiai mugiai palankus bus ir pavasariški orai. Paskutinės dienos, kai vyrauja vėsesnis oras, nes jau nuo sekmadienio šalį pasieks pavasariška šiluma. Šeštadienį be žymesnių pokyčių, nakties ir ryto metu gali iškristi viena kita snaigė, termometrai fiksuos 1 laipsnį šalčio. Dieną vyraus gausus debesuotumas bus apie 1-2 laipsnių šilumos. Sekmadienį oras bus šiltesnis, pirmoje paros pusėje vyraus 1 laipsnio šaltukas. Dieną numatomi pragiedruliai, temperatūra sieks 5-6 laipsnių šilumos. Don't you pass up? Yeah. Yeah.